Dans le livre, il y a des articles d'historiens lituaniens connus. Comment tu as sélectionné, tu as choisi ces articles? C'est une question intéressante. J'ai cherché des gens qui étaient des spécialistes reconnus de la question et dont je pensais qu'ils seraient en mesure d'expliquer les choses d'une façon compréhensible pour un public peu averti. Jis ieškojo specialistų, bet žinomų specialistų. Jam buvo svarbu, kad istorikai specialistai galėtų aiškinti prancūzams arba žmonėms, kurie nieko nežinojo apie Lietuvą. Bet suprantame tokia, labai lengvai. Kas pačiam Yvui atrodo įdomiausia Lietuvos istorijoje? Kas galbūt nustebino besidomint Lietuvos istoriją? Qu'est-ce qui t'intéresse le plus dans l'histoire de la Lituanie? Qu'est-ce qui t'a le plus intéressé? Un fait, une période? Ce qui m'a le plus fasciné, c'est, dans une perspective à long terme, la capacité de la Lituanie à défendre son existence et sa langue. Jam labai įdomu, kad Lietuva norėjo ginti savo kalbą ir savo existence. J'ai également beaucoup aimé le côté multiculturel de la Lituanie à diverses périodes de son histoire, et je crois que c'est une grande richesse. Jam labai patinka daugia kultūrinis aspektas Lietuvoje. Bet kada per Lietuvos istoriją. Bet patiems prancūzams, kas yra įdomiausia? Et pour les Français eux-mêmes, qu'est-ce qui est le plus intéressant? Kalbant apie Lietuvos istoriją. Sur l'histoire de la Lituanie. Je crois que c'est quand même l'histoire du Grand-Duché qui attire le plus des gens qui s'intéressent, les rares personnes, parce qu'ils ne sont pas très nombreux, qui s'intéressent à l'histoire de la Lituanie. C'est l'histoire du Grand-Duché et puis un aspect particulier qui est l'histoire de la culture juive en Lituanie. Prancūzams įdomu Lietuvos didelio kunigaikščio istorija ir žydų istorija, Lietuvos žydų istorija Lietuvoje. Bet sakė, kad nedaug prancūzų susidomėsi su Lietuvos istorija. O koks yra periodas aktualiausias pačiam istorikui ir analizuojamas daugiausiai šioje knygoje? Quelle est la période la plus analysée, la plus dans le livre? Où on s'est le plus attardé dans le livre? Je pense que c'est la période de la Première République de Smetona. Apie Smetonos Respubliką. Jūs pati, Izabelė, irgi šioje knygoje rašėte apie Lietuvos visuomeninės pokyčius įvykusius nuo nepriklausomybės atgavimo. Kas jums pačiai buvo svarbiausia ir ryškiausia? Man svarbiausia buvo matyti, kaip Lietuvos visuomenė pasikeitė. Nes pirmą kartą, kai aš buvau Lietuvoje, buvo prieš 20 metų. Ir man buvo įdomu matyti, kaip prieš 20 metų tikrai Lietuvos visuomenė buvo labai kantri, nes man atrodo, kad tuomet buvo sunkiau negu dabar, negu šiuo metu. Gyvenimas buvo tikrai daug kartų sunkesnis. Ir buvo labai įdomu matyti, kaip Lietuva iš nieko, iš nulo tikrai labai daug gavo. Arba labai daug gavo, dabar Lietuva yra Europos Sąjungos narė, yra NATO narė, bet viskas yra dabar Lietuvoje, yra daug parduotuvių, tikrai žmonės geriau gyvena, aišku, yra krizė. Aš kalbu apie krizę, čia yra. Bet ir man atrodo, kad Lietuvoje šiuo metu yra, aišku, ekonominė krizė ir moralinė krizė irgi. Ir moralinė. Nes lietuviai nežino, kur nori eiti. Tikrai, aš nežinau, net aplink savęs tikrai visi sakė, blogai, ir kai aš klausau gerai, ką reikia keisti, jokių idėjų, beveik jokių idėjų tikrai.
Man atrodo tikrai, lietuviai, man atrodo, nebežino, kur nori eiti. Gal visi anksčiau visi galvoja ir tikrai reikia tapti Europos Sąjungos narė, NATO narė ir dabar nežinau ką. Ir paskutinis labai trumpas klausimas. Kas toliau? Kokiais aspektais dabar istorikas domisi, kalbant apie Lietuvos istoriją? Prancūzijoje. Maintenant, pour un historien, qu'est-ce qui est important sur l'histoire de la Lituanie en France actuellement, pour les historiens? Kokia kita knyga? Les historiens français qui travaillent un peu sur la question travaillent d'une part sur la période médiévale, d'autre part sur la période contemporaine. Mais je crois que ce qui retient le plus l'attention actuellement, c'est le choix de la Lituanie entre une optique nationaliste et populiste ou une optique libérale et multiculturelle. Dabar Prancūzijoje tokia keli istorikai susidomėjusi su Lietuvos istorija. Jiems įdomu arba viduramžiaus Lietuva, arba šiuolaikinė Lietuva. Ir dažniausiai jiems labai įdomu apie Lietuvą, bet Lietuva tarp liberalismo, daugiau kultūrinio visuomenės ir taip toliau. L'une des personnes qui interpelle un peu la société française, c'est Leonidas Donskis. Taip, prancūzai žino truputį Leonidą Donskį. Kam įdomu apie Lietuvą Prancūzijoje, jiems tai įdomu. Ačiū Jums abiems, kad atvykote į mūsų studiją. Laikas mūsų trumpas, geros viešnagės Lietuvoje. Ačiū labai. Au revoir.